Antradienio darbus čia LRT eteryje pradeda laida Labą dieną Lietuva ir štai ką jums rengiame. Seimas priėmė piniginės socialinės paramos nepasiturintiems gyventojams įstatymo pataisas, vėl grįžtama prie turto vertinimo kriterijaus. Ar kompensacijos už šildymą laiku pasieks to prašančius, kalbėsimės laidoje. Kokie veiksmai išduoda, kad į jūsų socialinę paskyrą bandoma įsilaužti. Susitiksime su kibernetinės saugos specialistu ir išgirsime jo patarimų. Net jei retai susiruošite grybauti, verta žinoti apie žalsvosios musmirės pavojus, kaip jos nesumaišyti su valgomaisiais grybais, sužinosite laidoje. Pasaulinė pirmosios pagalbos diena, pirmą kartą Lietuvoje vyksta pirmosios pagalbos festivalis. Koks šio festivalio tikslas, pasidomės mūsų žurnalistai. O dabar žinios, kurias jums pristatys kolega Marijus Žiedas. Labadiena, dabar apie svarbę. Jūsų dėmesio dirba Labadiena Lietuva. Seimas skubos tvarka šįryt priėmė piniginės paramos nepasiturintiems gyventojams įstatymo pakeitimus. Tai gerokai sumažins žmonių gaunančių šildymo kompensacijas skaičių. Tad apie tai pasikalbėsime su Kauno socialinės paramos skyriaus vedėja Erika Kačiulienė. Labadiena, ponė Erika. Labadiena. Sakykit, ar paramos gavėjų sumažėjimas iš karto užkoduoja, kad kils nepasitenkinimas? Iš tiesų, tai kad sumažės prašymų skaičius, tai negalėtume teikti, nes bet kokio atveju turto vertinimas nedraudžia žmogui teikti prašymų. Ar nepasitenkinimas kils, sunku spręsti, bet pati įstatymo paskirtis yra nepasiturintiems gyventojams ir ji buvo netekusi prasmės. Kokių pastebėdavot atvejų, ar tikrai daug nekilnojamo turto turintys žmonių prašė kompensuoti šildymo sąskaitas? Iš tiesų, kol nebuvo vertinamas turtas, tai kaip ir neturėjome teisės tikrinti, ar jie turi teisę gauti kompensacijas, bet tikrai stebėjome atvejų, kai turėjo asmenys ne vieną turto vienetą. Ir Palangoj, ir Klaipėdoj, ir Kaune kelis būstus, ir kreipėsi dėl būsto šildymo išlaidų kompensacijos. Naudžiavimo tikrai stebėta. Kas sudėtingiausia jūsų akimis? Na, dabar įsigalios šios pataisos nuo spalio pirmosios, bus ir vertinamos paraiškos nuo rugsėjo pirmosios, tik jų yra. Kas jums vykdant šio įstatymo veikimą Kauno savivaldybėje atrodys didžiausias iššūkis? Šiai dienai prašymus priimame, o sprendimų daryti negalime. Tai didžiausias iššūkis ir yra tas, kad sprendimą turime priimti per mėnesį laiko. Turtą vertinti galėsime tik tai nuo spalio mėnesio, nes įstatymas įsigalioja nuo spalio pirmos, o prašymai priimami nuo rugsėjo pirmos. Tai vėlgi, kaip ir praėjusiu šildymo sezoną, susidursime su tuo iššūkiu, kad vėluosime priimti sprendimus laiku. Ką parodė... Taip, prašau. Dėl žmogiškųjų išteklių tiesiog nespėsim susidoroti su pateiktų prašymų kiekiu. O kaip veikia sistema? Ar praėjusiais metais ji veikia gerai? Praėjusiais metais trikdžių turėjome nemažai dėl sistemos neveikimo. Tikime šiais metais pagalbos ir iš ministerijos, ir iš organizacijos, kuri laimėjo konkursą, kad pavyks išvengti tų trikdžių. Tai jūsų nuomonė, dabar savivaldybėms turbūt reikėtų žmogiškųjų išteklių daugiau? Bet kokiu atveju priimtas žmogiškas išteklius sprendimo nepadarys taip greitai, kaip tiesiog ne žmogiškųjų išteklių, o kad mes galėtumėm vertinti turtą dabar. Ar daug jau tų prašymų pateikta jūsų akimis, ar sumažės teikiančių prašymų žmonių, ar vis dėlto jų išliks tiek pat? Šiai dienai per kelias rugsėjo savaitės yra pateikta apie kelis tūkstančius prašymų. Tai praėjusiu šildymo sezoną buvo 40 tūkstančių prašymų. Tai ar sumažės, ar nesumažės, iš tiesų sunku vertinti. Vertinsime šildymo sezono pabaigoje. Bet asmuo,
Kaip ir minėjau, teisę teikti prašymą turi, o ar kompensacija priklausys ar nepriklausys dėl turimo turto ir piniginių lėšų irgi noriu paminėti. Sprendimo priėmimo metu matysime. Kreipiantis dėl piniginės socialinės paramos pirmą kartą ar praėjus 2 metams po jos gavimo, jeigu asmens ar šeimos turto vertė viršė normatyvą, 3 mėnesius į tai nebus atsižvelgiama ir parama bus skiriama. Šios pataisos tai numato, jūsų akimis turėtų, na, kaip išgirsti žmonės labiau šią pataisą? Jos trūko? Bet kokią atveju turto vertinimą turi atkreipti visi žmonės dėmesį, kad bus vertinamas ir turtas, ir turimos pajamos. Tai yra svarbiausia, ar ne? Taip. Kokius dar matote iššūkius? Nebuvo pasigirdo kritikos Seime, kad nesulaukėme šildymo sezono, nežinome, kokios bus to šildymo kainos. Vis dėlto savivaldybės norėjo šios pataisos. Be abejo, norėjome pataisos dėl šildymo. Bet šitas įstatymo pakeitimas galėjo inicijuoti neprasidėjus šildymo sezonui, nes iš tikrųjų savivaldybė susidurs su iššūkiais ir be galinių darbo krūvių, kaip ir praėjusį šildymo sezoną. Kągi reikia tikėtis, kad sistema veiks, o jeigu bus trukdžių, jie ko greičiau bus pašalinti ir pakankamai greitai gaus kompensacijas. Ar tiesa, jog praėjusiais metais atsigirdo kompensacijas, kai kurie gavo tik tai jau prasidėjus vasaros sezonui, yra toks atidėjimas? Kaune mes pakankamai greitai reagavome į situaciją ir kompensacijas skiriame laiku. Buvo tokių be abejo, kurie kreipėsi šildymo sezono pabaigoje, galėjo susigražinti už visą šildymo sezoną. Tai be abejo, tokie kompensacijas gavo vasarą ir gaus dar ateinantį šildymo sezoną su mokėjimo lapelį, sąskaitoje tiesiog bus minusinė suma. Kągi, dėkoju Jums, Erika, už komentarą. Kalbėjome su Kauno socialinės paramos skyriaus vedėja Erika Kačiulienė apie priimtas pataisas. Gerokai mažiau paramos gavėjų gaus šildymo kompensacijas. Pamatysime, koks bus tas šildymo sezonas. O dabar keliaukime toliau. Lietuvos Caritas baigė 6 paramos Ukrainai rinkimo kampaniją. Įvyko 30 miestų ir miestelių. Šį kartą prašyta paukoti ne tik higienos priemonių, negendančių maisto produktų, bet ir mokyklinių reikmenų. Apie kampanijos rezultatus ir tolesnius darbus plačiau papasakos kolegė Jūratė Anilionytė. Labai diena, baigėsi 6-oji Karito paramos akcija Ukrainai. Apie ją plačiau kiek vėliau truputėlį pakalbėsime. Dabar norėčiau pakalbėti su Natalija, kuri yra gimusi Ukrainoje, gyvenanti Lietuvoje ir yra savanorė, kuri iš tiesų stengiasi padėti tiems savo turbūt ir bičiuliams, likusiems Ukrainoje. Natalija, kaip matot, ko žmonėms reikia, kokios pagalbos mūsų reikia ukrainiečiams? Pagalba reikalinga visokia. Tai, ką mes rinkom, ir higienos priemonės, ir mokyklinės prekės, ir rūbų, visa parama, kuri renkama, bet kokia žmonių ko iniciatyva visa. Ir aš jau nekalbu apie karinę. O tai visa, labai šaunu, džiaugiuosi, žmonės renka, nesustoja, nepavargsta. Labai, labai šitas miela, labai gera, labai šilta. Sakot, nepavargsta žmonės, vis tiek dar yra tos atjautos, tokios noro padėti. Kai kada mažiau, kai kada galbūt daugiau yra ir sakom, yra tokių ir minčių, kad pavargom, ten taip to tęsiasi, bet vis tiek tiek, kiek yra surinkta ir tai jau 6-ta akcija, vis tiek tai yra daug. Mes maža Lietuvėlė ir padedam ir Ukraina, didelė šalis, ar ne, ir ten, kai karo zona, fronto linija 1500 km ir kiek yra vidaus pabėgėlių iš rytų Ukrainos į vakarų Ukrainą ir parama reikalinga. Reikalinga tikrai. Natalija, ačiū Jums. O mes su Karito vadove, Lietuvos Karito vadove, pakalbėsim plačiau apie 6-ąją akciją. Baigėsinai, kokie rezultatai? Tai kalbant apie rezultatus, visų pirma, noris padėkoti visiems žmonėm. Vat Natalija savanorė, kuri čia pas mus gal keletą dienų, negalėdama laiko, valandų, pakavo, rušiavo iš daugiau nei 30 miestų, suvežta visą paramą, įvairią paramą. Tai tikrai visiems savanoriam dėkojam, visiems aukojusiems dėkojam, visiems viešinusiems ir padėjusiems mums pakviesti žmonės sudalyvauti. Tai rezultatai yra tokie, kad bendrai žiūrint, mes surinkom 18 didelių palečių.
labai skirtingų prekių, kad suprasti, kas yra ta paletė, tai truputį rinkomgi 4 kategorijų prekes, tai surinkom ilgo galiojimo maisto produktų virš 4000 vienetų, įvairių mokyklinių prekių virš 6000 vienetų, įvairių higienos prekių virš 12000 vienetų ir mažiausiai surinkom virš 600 vienetų buitinės chemijos. Tai iki pilno krovinio yra dar trūkumas, trūksta mums dar apie 12 palečių, nes pilnas krovinys yra apie 30-33, tai šiuo metu gyventojai jau atnešė padovanojo, dabar bendraujame su kai kuriomis įmonėmis ir kviečiam dar prisidėti ir padėti Karitui pilnai užpildyti krovinį, kurį norisi per atenčias 2 savaitės jau ir išleisti į Ukrainą. Į kurią dalį Ukrainos važiuos krovinys? Krovinys važiuos į Kijevą, nes šita parama keliaus Karitui, kurio centras yra Kijeve, tai parama pasieks dalį žmonių deokupuotose teritorijose aplink Kijevą, kur lankėmės ir mes Liepos mėnesį, Irpinė, Buča ir visi kiti, tie kaimiški regionai, tada kita dalis paramos keliaus į deokupuotas teritorijas ir nuo Kachovkos nukentėjusias, tai ten Chersonas, Charkovas ir, na žodžiu, rytų ir pietų Ukraina, kur labiausiai žmonės ir stokoja įvairių daiktų ir priemonių. Vaikams mokslo metai prasideda Ukrainoje lygiai taip pat rugsėjo pirmoji, ar tau mokyklinių prekių daug sulaukė? Tai vat, kaip ir minėjau, virš 6000 įvairių skirtingų prekių, daugiausiai žmonės atnešė įvairių spalvinimo, piešimo ir rašymo priemonių ir sąsiuvinių. Tai tas džiugina dėl to, kad na, mes kaip ir minėjom viešindami, kad dalis vaikų eis į mokyklas, kita dalis mokinsis gal namų sąlygomis, trečia dalis vaikų ir tėvų nori turėti priemonės vaikams, kaip pavyzdžiui, oro pavojus ir slepiasi saugiuose būstuose ten parą ar kažkiek valandų, kad vaikai kažkokį užimtumą turėtų. Tai džiaugiamės, žmonės nešė mokyklinės prekes ir tikrai nesitikėjom, kad taip gausiai suneš, nes pirmą kartą jas rinkome, bet tikriausiai rugsėjo pirmai savo vaikus Lietuvoje ruošėme, tuo pačiu norėjom pasidalinti ir su Ukrainos vaikais. Kam dabar rinksite pinigus? Tai daiktų rinkimo kampanija baigėsi, bet mes jos metu startavome su lėšų rinkimu. Tai lėšų rinkimas dar vis tęsiasi, tikslas yra surinkti 100 000. Ir mes su Lietuvos visuomenė irgi apie tai kalbėjome. Tikslas yra padėti bent 100 Ukrainos žmonių, vienišų senelių arba šeimų su vaikais, kur, pavyzdžiui, neteko maitintojo karo metu, padėti atstatyti arba aplopyti savo apgriautus namus. Tai norim surinkti 100 000, nes vieno žmogaus namo truputį paremontavimo, pavyzdžiui, langų įdėjimui, durų įdėjimui, ar net šeimai skirimas ten cemento ir visokių dalykų nuo 100 000 iki 3000 000 gali kainuoti, tai norisi padėti žmonėms. Surinkome jau 22 000, ačiū visiems paukojusiem, dar trūksta 78 000, tai rinksime ir kviesime visuomenę dalintis lėšomis tol, kol surinksim 100 000 ir tokiu būdu irgi prisidėsime šitą paramą piniginę apgriautų namų atstatymui žmonių irgi organizuojame pirmą kartą. Ačiū Jums, o turbūt žiūrovams reiktų palinkėti nepavargti, aukoti Ukrainai ir padėti karo alinamai šaliai. Na, o mes grįžtame į studiją Vilniuje. Dėkoju Jūratei. Na, tik pasakysiu, jog kviečiu labai likti kartu, nes čia pat pokalbis užsienio naujienų redaktoriumi apie ypatingą gelbėjimo operaciją, per kurią buvo išgelbėtas urvų tyrinėtojas, turintis didelę patirtį, kodėl tai vadinama viena sudėtingiausių gelbėjimo operacijų apskritai urvų tyrinėjimo istorijoje, papasakos Augustinas. Taip pat kalbinsiu ir Vilniaus universiteto matematikos ir informatikos fakulteto docentą Liną Bukauską apie tai, kokie veiksmai išduoda, jog kažkas bando įsilaužti į jūsų paskyrą socialiniuose tinkluose ir ką daryti, kad apsaugotumėm ir tokių atvejų būtų kuo mažiau ir išgaščio ir nemalonaus potyrio. Kviečiu likti, neperinkite LRT. Iš vieno giliausių Turkijos urvų išgelbėtas amerikiečių tyrėjas ir pasak gelbėjimo operacijoje dalyvavusių specialistų, tai buvo viena sudėtingiausių urvų tyrinėjimo istorijoje gelbėjimo operacijų. Sutrikus amerikiečių urvų tyrinėtojo sveikatai, jam daugiau nei kilometro gylyje teko praleisti net 9 dienas. Apie šią sudėtingą tarptautinę gelbėjimo operaciją, kurioje dalyvavo daugiau nei 200 specialistų iš viso pasaulio, kalbame su užsienio naujienų redaktoriumi Augustinu Šulija. Labas, Augustinai. Labas. Kas nutiko tam garsiam ir atrodo labai patyrusiam tyrinėtojui,
kad jis užstrigo urve ir teko iš ten jį traukti tokioms gausioms pajėgoms. Taip, Markas Dikėjus, 40 metų, vienas labiausiai patyrusių pasaulyje urvų tyrinėtojų, atsidūrė tikrai nepavydėtinoje situacijoje rugsėjo 2 dieną. Jisai leidosi į šitą Turkijoje esantį Tauro kalnuose urvą. Tai trečias pagal gylį urvas Turkijoje, tačiau iš tikrųjų labai sudėtingas, labai gilus. Jisai vadovavo 14 žmonių grupiai ir jisai ieškojo naujo kelio to urvo gelmėse. Ir nusileidus apie kilometrą jame, jam staiga pasidarė bloga, jam pradėjo iš burnos tekėti kraujas, gana dideliais kiekiais, ir tada jis jau suprato, kad atsidūrė rimtoje situacijoje, ir kaip jisai pats vėliau pasakojo, kad beveik prarasdamas sąmonę, jisai sugebėjo išsiųsti pagalbos signalą. Ir tame kilometro gylyje, būdamas, jisai stengiasi išbūti tenai, išsilaikyti, suprasdamas, kad na, pačiam jam išsikapanoti iš viso to tikrai nepavyks. Ir žiūrovai dabar savo ekranuose gali matyti tuos dramatiškus vaizdus. Šiąnakt po vidurnakčio jam kaip tik jisai buvo jau ištrauktas ir tikrai sutiktas tų gelbėtojų išskėstomis rankomis kolegų, kai kurie iš jų tikrai sakė sunkiai tramdė ir ašaras, nes tai buvo tikrai labai labai sudėtinga operacija. Ir galbūt galim paklausyti jo pačio žodžių tik tai iš pasiekus žemės paviršių. It is amazing to be above ground again. Nuostabu vėl būti ant žemės paviršiaus. Po žemė išbuvau daug ilgiau, nei kada nors tikėjausi išbūti, turėdamos tokių sveikatos sutrikimų. Noriu iškart padėkoti gelbėjimo operacijos vadovui. Turkijos vyriausybės pastangos išgelbėjo mano gyvybę. Tikrai. Taip pat dėkoju Vengrijos urvų gelbėtojams. Jie buvo pirmieji, kuriuos kreipiausi, ir jie sureagavo nedelsdami, vėlgi padedant Turkijai. Jie buvo su manimi vos per 8 valandas ir 2 kartą išgelbėjo man gyvybę. Tai buvo beprotiškas nuotykis, tačiau aš paviršyje vis dar gyvas. But I'm on the surface safely. I'm still alive. Kodėl ta operacija, Augustinai, buvo tokia sudėtinga ir kas kėlė daugiausiai iššūkių? Kad įsivaizduoti šito urvo gylį, žiūrovai gali pamėginti sudėti 3 Vilniaus televizijos bokštus vieną ant kito, tai maždaug tokio gylio yra tas urvas, ir jisai tikrai nėra tiesus žemyn. Tai yra pačių tų tyrinėtojų žodžiais tikras labirintas. Ir labai gerai tą viso urvo vidinį pasaulį atskleidžia pavadinimai duoti tam tikriem posūkiam. Pavyzdžiui, vienas žymiausias yra I'll be back, aš sugrįšiu, tarsi suponuojantis, kad ne vienam tyrinėtojui teko tenai apsisukti. Tai yra 80 metrų faktiškai stati siena, kurią reikia lipti. Ir pats įstrigęs tyrinėtojas Markas, jisai būdamas tenai apačioje, jisai davė interviu, jisai išsiuntė video žinutę savo artimiesiems kolegom, po to, kai jam jau buvo suteikta pagalba, vengrų medikai buvo pirmieji, kurie pasiekė jį iš karto faktiškai, kaip ir jisai pats sakė interviu po 8 valandų, jam davė kraujo, jam davė plazmos, tarsi pradėjusi gydyti jo procesą, ir jisai netgi tikėjosi pats išlipti. Tačiau, kaip jis pats sako, išlipti iš tokio urvo prilygsta užlipti į Everestą viršui. Ir dar reikia įsivaizduoti, kad tame urve yra 4 laipsnių temperatūra. Tai yra vietos jo buvo užlietos, tenai yra gausybė purvo, ir žiūrovai irgi dabar savo ekranuose gali matyti iš tikrųjų tuos šiek tiek vaizdus iš to urvo darytus tų pačių gelbėtojų, kurie nufilmavo na, tam tikras sekcijas, tačiau tikrai ne pačias sudėtingiausias. Tai netgi pačių specialistų žodžiais reikia 14 valandų tam, kad iš jo išlipti būnant visiškai sveikam. O jį reikėjo transportuoti neštuvuose, ta operacija prasidėjo apskritai šeštadienį ir tik tai šiąnakt 12 valandą pavyko jam pagaliau pasiekti paviršių. Ar yra, Augustinai, daugiau informacijos, kas nutiko sveikatai šito patyrusio ir atrodo tikrai fiziškai pasiruošusio tokiam urvo tyrinėjimui žmogui? Iš tikrųjų, niekas tiksliai kol kas nežino. Yra žinoma, kad jis yra ligoniniai šiuo metu, yra toliau gydomas, jam yra toliau bandoma atstatyti jo fizinę būklę. Tačiau būtent tai, kad na, tokias tarsi nežinomos aplinkybės sukėlė tą vidinį skrandžio kraujavimą, tikrai sukėlė nemažai klausimų tiek pačių urvų tyrinėtojų bendruomenėje, tiek medikų tarpe.
nes kažko panašaus, na, nėra buvę. Ir tai iš tikrųjų ir prakalbo apie pačių tų tyrinėtojų saugumą ir bandoma ieškoti kažkokių panašių atvejų. Ir tikrai, netgi labai įdomu pažiūrėti, kokios komandos, kiek žmonių sugebėjo suskubo į šitą pagalbos iššūkį. Tai gelbėtai iš Vengrijos, iš Turkijos, iš Ukrainos netgi atvyko. Tai iš tikrųjų labai labai daug komandų, beros 6 ar 7 šalių, kurios atvyko su tikrai labai labai patyrusiais medikais, kuriam na, visa šita operacija taip pat buvo iš tikrųjų didžiulis iššūkis. Visame urve buvo įrengtos stovyklos tarpinės, kurisai keliavo tarsi iš vienos tos stovyklos į kitą ir už kiekvieną tą urvo sekciją buvo atsakinga kita gelbėtojų komandos šalis. Na ir taip bendromis pastangomis tik tai pavyko jį ištraukti. Ar toliau bus leidžiamas tą urvą? Na labai įdomu. Pati apačia tą urvo ir vadinasi tos morkos urvo labirintas. Ir turbūt jis ir toliau užduos įvairių klausimų. Na o tokios keistos ir tikrai pavojingos fizinės pasekmės taip pat, manyčiau, sulauks ir medikų dėmesio. Taip, bet kaip būna su ar kopimu į kalnus, ar ne alpinizmu, taip ir turbūt su urvų tyrinėjimu, nedingsta noras urvų tyrinėtojams ir alpinistams po net ir tokių ekstremalių, na, sakyčiau, laimingai pasibaigus tikiuosi nelaimių, vis tiek į tos urvus lysti, tyrinėti ir taip, patirti. Be abejo, atsiminkime tą garsų įvykį, kai Tailandė įstrigo futbolo berniukų komanda. Taip. Visas pasaulis ištisą savaitę sekė ir kiek yra filmų dabar jau pastatyta apie tai. Taip ir šis įvykis tikrai nuskambėjo pasaulio žiniasklaidoje, ypač Jungtinėse Amerikos valstijose, jam buvo daug skiriama dėmesio Turkijoje taip pat. Ir be abejonės, aš manau, kad tokie įvykiai tik dar labiau paskatina žmonių smalsumą, tik dar labiau paskatina domėjimąsi tokių užsiėmimų, nes iš tikrųjų tai, kas yra mūsų žemės gelmėse, yra vis dar taip mažai ištyrinėta. Ir kartu šitas įvykis parodė, kad ta bendruomenė, kuri užsiema to, iš tikrųjų dirba ranko rankon, kad tikrai yra didelis solidarumas ir kad gelbėjant tuos tyrinėtojus dedamos tokias didžiulės pastangas, tai gal turėtų irgi padrasinti kitus tą daryti. Taip, ačiū tau, Augustinai, iki kitų kartų. O dabar pasikalbėsime apie tai, apie saugumą, bet kitoje visiškai erdvėje, socialinėse paskyrose. Dažnai žmonėms tenka, net jei nėra vienas ar kitas socialiai labai aktyvus socialinėje turimeniai erdvėje, nėra influenceriai vadinami, nuomonės formuotojai, kai kurie veiksmai išduoda, kad į jų paskyras kažkas bando įsilaužti. Tad, kad taip nenutiktų, yra tam tikrų saugumo priemonių, tad apie tai plačiau papasakos Vilniaus universiteto matematikos ir informatikos fakulteto docentas Linas Bukauskas. Labą dieną. Sveiki. Kokie veiksmai, ponė Linai, išduoda, kad į socialinę paskyrą bandoma įsilaužti? Dažniausiai visi socialinių tinklų tiekėjai, kurie gerbia savo klientus, yra įprogramavę tokį funkcionalumą ar įdiegę papildomą saugos funkcionalumą pranešti vartotojui, kai tik tai bandoma patekti į paskyrą. Tai gali būti jūs pats, ar jūs pati bandote patekti į socialinę paskyrą ir jums tiesiog ateina draugiškas primintukas, kad va štai kažkas bando patekti į jūsų paskyrą, galbūt tai buvote jūs. Tai tokiu atveju yra, tai vadinkim taip, klientus gerbiantis socialinis tinklas, jisai pasako ir bando apsaugoti kad, va, ir įspėti, kad štai tyčia ar netyčia, koks nors vartotojas sugalvojo jūsų vartotojo vardą įvesti, ar jūs pats, ar pati, ir bandote patekti į socialinį tinklą. Dažnai būna, kad iškart skuba vartotojai pasikeisti slaptažodžius, kai tik pajunta grėsmę, kad kažkas vis tiek bando lysti į tarsi jų privačią paskyrą, bet kartais būna tokiu atveju, kai pakeisti slaptažodžio net nebepavyksta, jis už jūs kažkas padarė kitas tai. Ar įmanoma dar atgaivinti tokią paskyrą, ar ji yra visiškai pasmerkta? Na, jeigu tai yra, jūsų minimas atvejis gali būti tik tokiu atveju, jeigu slaptažodis buvo nutekėjęs, tarkim, per kažkokio kibernetinio incidento įsilaužimą ir, tarkim, to įsilaužimo metu buvo nutekėjęs jūsų slaptažodis, kuris iš esmės pilna tekščių buvo perpanaudotas piktavaliu. Dabar kaip užvaldyti
užvaldant jūsų paskyrą, dažniausiai piktavalis pakeičia slaptažodį į kažkokį, tai, na, vadinkim, tam piktavaliu atpažįstamą slaptažodį ir tada tokiu būdu jūs jau nebegalite patekti į savo prieigą. Vienintelis būdas, kurį rekomenduočiau išbandyti, jeigu jau nesugebate patekti į savo paskyrą, pirmiausia, pabandyti tuo elektroniniu paštu, kuriuo jūs registravotės, pabandyti išsisiųsti savo paskyros primintuką. Na, tai būna, kad dauguma socialinių tinklų turi tokią galimybę priminti ne slaptažodį, o išjungti arba taip vadinama atstatyti į slaptažodį kažkokį naują slaptažodį, bet pasiremiant tuo, kad jūs turite elektroninio paskyrą, elektroninio laiško aktyvę paskyrą. Tai tokiu būdu jūs galite elektroninį laišką gavę paspausti nuorodą į patekti į svetainę, kurio jūs būsite pravesti per visą žingsnių etapą, kuriame pakeisite slaptažodį. Jei ir tas nepavyksta, tada jau yra problema. Tada jau reikia kreiptis turbūt į pagalbos tarnybas, kurios yra paties socialinio tinklo. Kiek jūsų akimis veiksmingas dvigubas identifikavimas arba patvirtinimas dviem veiksmais? Na, neužtenka vieną kartą suvesti tam tikrą slaptažodį, tada dar yra prašoma, ar atsiunčiama žinutė į mobiliuoju numeriu į įrenginį tam, kad dar kartą tarsi patvirtintų identifikavimą, kad čia tikrai jūs norite patekti savo paskyrą. Iš tikrųjų, dviejų faktorių autentifikacija, kokia tai bebūtų, ar papildomas telefono įrenginys, ar pranešimas SMS žinute, ar tiesiog elektroninis laiškas jūsų pašto dėžutė, jau papildomas yra garantas ar papildomas toks kaip stabdis, kuris dalinai net ir stabdo įsilaužėlius, nes jie žino, kad vartotojas bus informuotas. Na ir aišku, jeigu tai yra dviejų faktorių autentifikacija, reikia visada pagalvoti, ar jūs inicijavote šitą, reiškiasi, jungtį pirmiausia. Na, pavyzdys, jeigu jungiatės prie savo paskyros į socialinį tinklą ir atėjo žinutė, tai jūs iš karto žinote, taip, jūs jungiatės. Bet jeigu jūs nesijungiate vidury dienos, darbo dienos, gaunate kažkokį pranešimą, kad jūsų vardu bando prisijungti, tai būtinai per dviejų faktorių autentifikaciją neautentifikuokit. Jūs tiesiog sakykit, čia ne aš. Ir tokiu atveju, bandydami tokį jungti šaltą protą, sveiką tokį mąstymą, pabandyti pagalvoti, kad jeigu tai ne aš, tai turbūt kažkas kitas bando patekti. O dviejų faktorių autentifikacija tikrai gana ženkliai stabdo visų įsilaužimų skaičių, ypatingai jeigu kalbam apie prieigą prie paskyrų. O ką jūs nuomonę daryti, jeigu pastebėjom, kad tarsi lyg pažįstamo socialinis tinklas buvo, pavadinkim, nulaužtas ir tikėtina, kad siuntinėja ne tą turinį, kurį siuntinėtų tas žmogus, kurio nuotrauką matome? Pranešti pačiam socialiniam tinklui ar tam žmogui, jeigu bet jis nebevaldo tos paskyros? Iš tikrųjų, socialiniai tinklai apriboja dažniausiai galimybę matyti kitus alternatyvius kontaktus. Tarkim, dauguma vartotojų, kurie saugo savo asmens duomenis, dažniausiai išjungia, kad negalima pamatyti nei elektroninio pašto adreso, nei gimimo datų, nei kažkokių kitokių asmeninių duomenų pačioje paskyroje. Todėl, kai mes kalbam apie kaip informuoti, tai vienintelis būdas turbūt yra ieškoti draugų, kurie pažįsta tą žmogų ir bandyti alternatyviais kanalais informuoti pirmiausia, nesinaudojant socialinių tinklų. Socialinių tinklą panaudojus, piktavaliai turbūt supras, kad jie jau buvo sudeginti, jie jau pagauti už rankos. Kągi dėkoju Jums, Linai, už kibernetinio saugumo atmintinę susijusią su socialiniais tinklais ir mūsų paskyromis tuose socialiniuose tinkluose, jeigu jas turime. O dabar pasižiūrėkime, kaip atrodo Vilniaus kongresų rūmų salė. Jau turbūt žiniuose išgirdote informaciją ir šiek tiek pamatėme vaizdų, kokį naują drabužį įgauna Vilniaus kongresų rūmai, tiek vizualinį, tiek garso, tiek ir vardo. Taigi nuo šiol vadinasi ši salė Lietuvos valstybinio simfoninio orkestro koncertų salė, o apie kitus pakeitimus ir pasikeitimus papasakos kolegos. Galima
sakyti, štai taip iš didžiai kyla uždanga ir atveriamos durys į būsimą LVSO koncertų salę. Apie tai, koks laukia naujas sezonas ir kokios permainos dabar jau galima sakyti buvusiuose kongresų rūmuose, tiek orkestro, tiek mūsų klausytojų laukia, pasikalbėsime su maestro Gintaru Rinkevičiumi. Maestro, du sezonus gyvenote kaip klajokliai. Tai koks tas jausmas sugrįžti bent į vieną repeticiją namo, kad ir trumpam? Tai tame ir dalykas, kad mes į vieną repeticiją tik tai sugrįžome. Pabandyti, pagroti, pasižiūrėti kokią akustiką. Bet aišku, salė jau yra pastatyta. Aplinkui salę dar ne viskas yra padaryta, ne viskas yra renovuota, dėl to mes negalime grįžti dar, vis dėl to mes klajokliai vis tiek ir liksime dar bent kelis mėnesius. Todėl, kad reikia labai daug dar dalykų užbaigti ir labai dar daug visokių komisijų turbūt praeiti. Bet va tas pirmas įspūdis, dirigento komisijos ausies virpesius pataikė? Aš tiesiog tikrai labai sveikinu ir mūsų orkestrą, ir save patį, ir Lietuvos muzikos visuomenę, ir šiaip visuomenę, kuri domisi klasikinę muziką, nes ši salė interjero prasme tikrai pranoko mano ir pranoksta mano lūkesčius, ir akustikos prasme taip pat tai yra viskas gerai. Taip kad man tiesiog labai didelis džiaugsmas, o jaučiuosi aš kaip pirmokas, pirmą kartą atėjęs į pirmą klasę. Ką galės klausytojai išgirsti šiame sezone? Tiek dar artimiausius kelis mėnesius kažkur kitur, tiek po naujų metų. Filharmonijoje, nes 28 rugsėjo yra Karalius Rogeris, operos, Šimanovskio operos koncertinis atlikimas. Ir tai bus tikrai labai įdomu paklausyti, bet tai bus nacionaliniai filharmonijoje. Paskui mūsų pianistas Aleksandras Palėjus gros visus Šopeno kūrinius su orkestru. Ir tai bus ir Kaune, ir Vilniuje, ir tai bus Valdovų rūmose. Paskui mes vėl grįšime į filharmoniją ir grosime Bruknerio 9-ąją simfoniją, nes Bruknerio ciklą mes taip kaip tęsėme toliau, o dabar jau 9-oji simfonija, jo paskutinioji simfonija, ir tuo mes savo tą ciklą ir baigsime. Ir aišku, bus ir naujametiniai koncertai, mūsų gastrolės dar laukia, 12 koncertų Vokietijoje, tai pasižiūrėsime ir kitų gražių koncertų salių. Ir Dortmundas, ir Kiolnas, ir Ingolštatas, ir Münchenas, vis dėlto tai yra dideli miestai ir tai labai didelė reikšmė Lietuvos muzikiniai kultūrai. Ar jau galvojate apie tai, kas galėtų iš užsienio atlikėjų atrasti šią salę iš naujo? Jie visada atvažiuoja ir visada, ar tai buvo ta blogesnė salė, ar dabar, kuri yra tikrai koncertų salė, mes nenorime, kad tai vadintųsi buvusieji politinio švietimo namai arba buvusieji kongresai, tai buvusieji kongresai, kur nevyko ne vienas kongresas. Čia tikrai koncertų salė ir mes norime, kad tai vadintųsi Lietuvos valstybinio simfoninio orkestro koncertų salė. Užsienio atlikėjai su džiaugsmu atvažiuoja ir koncertuoja. Ir ar jau žinote, kokiu kūriniu atversite šią salę ir žiūrovams po naujų metų? Jeigu viskas seksis gerai, sausio 26 dieną bus Malerio 8-oji simfonija. Ačiū Jums už pokalbį, sėkmės kūryboje ir tęskite tą malonumą, nes iš tiesų buvo be galo malonu Jus čia ir išvysti ir išgirsti. Būsimas kongresų rūmų permainas tiek išorėje, tiek viduje kalbame su orkestro vadovu. Sveiki. Tai šiandien Jūs sveikinti su gimtadieniu, su įkurtuvėmis ar su krikštynomis. Kokia šiandien iš tiesų yra ta tikroji proga Jums? Jo, proga puiki, tačiau tai yra tik pirmas pabandymas. Įžengimas į sceną po rekonstrukcijos, po didelių darbų. Ir dėja, mes tik šiandieną pabandysim ir vėl išeisim iš mūsų namų.
iš mūsų koncertų salės, todėl, kad dar vyks darbai. Vyks darbai holose, mes norime įrengti žiūrovams vėdinimą, visus patogumus, kurie dar yra likę. Ir dar iki naujų metų mes dirbsime, dar vyks statybos darbai. Bet šiandieną džiaugiamės, kad mes turime salę, mes turime naują salę ir tikrai priimsime lankytojus, tikimės, kad tai vyks po naujų metų. Kaip matote, daug šviesos, daug grožio, didelė scena, padidinta scena, pagerinta, žymiai pagerinta akustika, įrengtos vietos neįgaliesiems, neįgaliesiems liftas taip pat yra naujas ir sanitariniai mazgai, ypatingai aktualus dalykas žiūrovams, klausytojams, jų bus pakankamai ir jie yra nukelti į rūsį, į apačią. Taip kad su nekantrumu laukiam, kada mes galėsime pakviesti klausytojus ir jie galės džiaugtis atnaujintą, rekonstruotą salę. Ačiū Jums už pokalbį, na, iš tiesų tuo ir vaizdu, ir garsu. Jau čia, šioje salėje, kuri vadinsis LVSO koncertų salė, bus galima mėgautis po naujųjų metų. Etapus, pradedant nuo sausio, tada rugsėjo mėnesį. O klasės mažinti ministras sako įmanoma ne visur. Pavyzdžiui, Vilniuje, jeigu būtų mažesnės klasės, iškart atsiranda papildomų mokyklų poreikio, jos iškart neatsiras. Todėl ministras siūlys pokyčių imtis tik kai kur. Tęsime pokalbius laboje dienoje. Turbūt prasidėjusi Seimo sesija sutiksite, jog iš tiesų išjudino be atostogaujančius politinius vandenis Lietuvoje ir rugsėjis atnešė ne tik naują mokyklinį sezoną, bet ir naują Seimo sezoną, rudens sesiją. Tad šiandien apie įvykius ir sakyčiau, na, naują retoriką, kuri iškyla viešojo erdvėje, pakalbėsime su Vytauto Didžiojo universiteto docentu Ignu Kalpoku. Labą dieną. Labą dieną. Sakykit, norėčiau pradėti nuo Vilijos Blinkevičiūtės. Jos pasisakymai iš tiesų aptarinėjami, tikiu, ne tik tarp politologų, socialiniuose tinkluose, bet galbūt tai galėtų būti ir tam tikri rinkiminės kampanijos pirmieji žingsniai. Kaip Jūs vertinate jos pasisakymą, galėčiau sakyti, partiečiams, ar ne, pirmiausiai? Nebejotinai, kad mes turim realų rinkiminės kampanijos startą ir iš tiesų jau galime daugiau ar mažiau išžiūrėti, kokie bus tie pagrindiniai idėjiniai blokai arba ko gero emociniai blokai, nes ką mes matom iš Vilijos Blinkevičiūtės komunikacijos, tai būtent tas dėmesys emocijoms, parodymui, kokie socdemai yra atjaučiantys, turintys daugiau širdies už konservatorius, kurie yra tik tai šalti ir skaičiuojantys. Ir čia šitoje vietoje tas apeliavimas į emocijas, į na, tą tokią skirtį tarp sėkmingesnės Lietuvos, tai Vilniaus, kaip Vilija Blinkevičiūtė išsireiškė, ir visos likusios Lietuvos, tikrai tai galima numanyti, kad bus viena bent jau iš rinkiminės kampanijos ir retorikos, kuri ten bus naudojama ašių. Kai mokesčių reforma yra vadinama kertiniu turbūt įstatymu, kurį šis būtent Seimas šioje sesijoje turėtų na, priimti arba kažkaip bent jau nuspręsti už ar prieš, tai Vilija Blinkevičiūtė pavadino mokesčių reformą žlugusią, pavyzdžiui, ar ne per drąsų taip teikti? Na, ko gero, galutinis tas verdiktas, ar jį žlugusi ar ne, paaiškės kadencijos visiškai pabaigoje, ar bus pavykę kažkokia forma valdantiesiams susitarti ir priimti ar ne, kad tas kelias link mokesčių reformos neabejotinai jau dabar yra labai sudėtingas ir tik artėjant rinkimams įsibėgėjant kampanijai dar darysi sudėtingesnis, tai čia yra visiškai aišku ir natūralu ir užtat, na, tie veidai,
konservatorių, ypač tų, kurie dirbo su mokesčių reforma, na, tikrai nėra labai linksmi ir labai laimingi, juo labiau, kad kuo ilgiau tęsis šita reformos epopėja, tuo daugiau bus papildomų argumentų būtent socdemų, na, ir tuo pačiu kitų opozicinių jėgų rankose, sakant, kad koalicija yra neefektyvi, kad bando konservatoriai tik tai kažką primesti ir vėlgi yra skaičiuojama, nesitariama ir visi tie panašūs raktažodžiai, kuriuos mes šiandien girdime. Seimas šiandien po pateikimo pritarė prezidento veto dėl vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos įstatymo pataisų, kuriomis numatoma buvo, kad savivaldybių merus ir tarybų narius dėl viešų ir privačių interesų supainimo tirtų ne rinkimų tarnybinės etikos komisija, bet tarybų etikos komisijos, kas labai sukūrė, na, tokį užveltą reikalą, kad skaidrumo tikėtina nebūtų savivaldoje, jeigu būtų buvęs nevetuotas toksai įstatymo, nevetuota pataisa. Apskritai, prezidento veto priėmimas jūsų nuomonę, turbūt, ar bus dar tokių veto šioje sesijoje, ar čia viena iš tų nedaugelio? Iš tiesų, viena vertus, mes tikrai turim gana rimtą susipriešinimą tarp prezidentūros ir valdančiosios daugumos, bet čia šiuo atveju mes turim situaciją, kai skaidrumas savivaldoje, na, šiuo metu yra po labai dideliu padidinamuoju stiklu, ir, na, tikrai galima daryti prielaidas, jog jei skaidrumo klausimai yra paliekami išsitirti vietoje, ten, kur visi savi vieni kitus pažįsta vieni su kitais dirba, na tai apie kokį skaidrumą čia būtų galima kalbėti, juo labiau, kad tarkim ir to paties visą pavasarį Vilniusio Čekučių skandalo kontekste, na kol kas neteko girdėti apie griežtesnės priemonės, kurių būtų ėmėsi būtent savivaldos etikos komisijos, kol kas viskas, na, žiniasklaidos ir teisėsaugos institucijų lygmenyje. Tai čia šiuo atveju, man atrodo, buvo toks visiškai logiškas sprendimas, kur jeigu būtų buvęs atmestas šitas veto, na, tikrai būtų buvusi didžiulė pasipiktinimo audra. Ir, o kas tokios audros norėtų šitoj situacijoje? Ar dabar reikia suprasti, jog tos įstatymo pataisos grįžta į svarstymų stadiją, ar reikia suprasti, kad vis dėlto tarybų narius ir savivaldybių merus dėl privačių ir viešų interesų supainimo tarnybinės etikos komisijos atstovai? Na, kadangi parlamentas pritarė prezidento veto, tai tos pataisos tiesiog keliauja šiuo atveju į politinę šiukšliadėžę. Politinė šiukšliadėžėje gali atsidurti daug iš tiesų dokumentų, nes jų pateikiama labai daug ir būtent su prasidėjusia Seimo sesija dar kalbėjome ir su Laisvosios rinkos instituto atstovais, kurie skaičiavo, kiek užtruktų vien perskaityti tuos įstatymo projektus, kurie yra teikiami. Tad prasidėjusi ši Seimo sesija, kaip jūs ją vertinat, kad bus gerokai daugiau politinių taškų rinkimosi, nei realių darbų, ar bandys Seimas, na, operatyviai kažkaip optimizuotis ir atlikti savo darbus? Deja, bet prieš rinkiminis laikotarpis, na, jis niekada nebūna labai lengvas ir labai produktyvus. Ir šitoje situacijoje aš vargiai įsivaizduočiau išimti. Juolab, kad kai kurie klausimai, kurie bus svarstomi, tikrai yra, na, gana polarizuojantis politinėje darbotvarkėje. Čia, aišku, apie mokesčių reformą jau pakalbėjome, partnerystės įstatymas, na, jo galutinė forma, kokia jau ten buvo derinta, suderinta, vis dar tebėra kontroversiška ir, na, turint omenyje, kaip socdemai Vilijos Blinkevičiūtės vaidmenyje iš esmės nusiplauna nuo svarstymo įstatymo, kuris yra jų rinkiminėje programoje, tai iš esmės, na, tai yra paliekama būtent valdančiųjų tarpusavio išsiaiškinimui, kas, aišku, kels papildomas įtampas, na, artėja žiema, šildymo sezonas, dabar kompensacijų klausimų svarstymas, taip pat, aišku, yra labai aistringas dalykas, nes susijęs su gyventojų piniginiais reikalais. Na ir panašus dalykai, tikrai kiekvienas klausimas, jis bus maksimaliai išnaudojamas politinių taškų rinkimui vienos ar kitos
politinio spektro pusės. O kaip vertinti vis dažnesnius pasisakymus politikų, kurių galbūt viešojo erdvėje nuomonės mes tiek daug negirdėjom iki šiol? Lygiai na, tokį kaip pilietiškumo išraišką, kad žmonės kuo plačiau žinotų apie vieną ar kitą įstatymo priėmimą, įstatymo pataisą, ar irgi reikėtų kritiškai pažvelgti, jog tai galbūt irgi tam tikros priešrinkiminės kampanijos dalis? Labai norėtųsi žiūrėti į visą tai optimistiškai ir dosniai, mąstant, kad iš tiesų staiga beprecedentiškai parūpo viešasis interesas, kuris galbūt tylėjo sąmonėje kokius pastaruosius 3 metus, bet greičiausiai vis dėlto to sveiko ciniškumo čia reikėtų turėti ir jeigu politikai, kurie prasnaudė didžiąją dalį kadencijos, dabar staiga pradeda labai garsiai reikštis ir pasirodyti, kokie jie yra paprasto žmogaus gynėjai ar dar kokių nors kitų vertybių gynėjai. Na tai tikriausiai yra ženklas, kad jau skaičiuojama kaip priminti apie save rinkėjams, nes vienmandatės reitingavimas partijų sąrašuose visą tai savaime nepasidarys, reikia piliečių pagalbos, o piliečiams reikia apie save priminti. Ignai, dėkoju Jums už įžvalgas, kalbėjome su Vytauto didžiojo universiteto docentu Ignu Kalpoku. Minint pasaulinę pirmosios pagalbos dieną, pirmą kartą Lietuvoje šiandien vyksta pirmosios pagalbos festivalis. Šiuo festivaliu siekiama atkreipti dėmesį į sveikatos priežiūros ir pirmosios pagalbos įgūdžių svarbą, tad plačiau papasakos ir viską išsiaiškins kolegė Dovilė. Labą dieną, Lietuva. Iš tiesų reikia visai nedaug, norint sužinoti pirmosios pagalbos žingsnius. Šiandien nuo 16 valandos atvykti čia į Vilniuje esančią Europos aikštę. Na, apie tai, kodėl šis festivalis apskritai vyksta ir kam jisai yra reikalingas, mes kalbame su Lietuvos Raudonojo kryžiaus vadove Kristina. Sveiki, Kristina. Labą dieną. Iš tiesų, kviečiate labai rimtam dalykui, bet kviečiate ir į festivalį. Tai kaip čia taip šie du dalykai koreliuoja? Žinote, tikrai pirmosios pagalbos mokome ne pirmi metai ir tikrai turime patyrusius instruktorius ir kviečiam žmonės įvairiausiais būdais, ne? Tačiau statistika vis tiek liūdina. Apie 60% žmonių visgi miršta savo namų aplinkoje ir esant namiškiams šalia. Žinot, labai norisi, kad tikrai mes galėtumėm padėti, kad mes galėtumėm savo artimiesiems padėti namuose, kad mes galėtumėm padėti darbo vietose, nežinau, aikštėje, gatvėse. Ir šiandien mes dar tam nesam pasiruošę. Beveik pusę kalbintų ir čia mūsų tyrimas atlikstas žmonių sako, kad jie nežinotų, ką daryti. O kas penktas žmogus sako, kad yra susidūręs. Tai reiškia, kad net iš mūsų čia esančių keli savo gyvenime tikrai turėsim progą išbandyti. Ir patikėkit. Tik matyti teoriškai ir tą padaryti praktiškai yra labai du skirtingi dalykai. Tikrai gaivinti žmogų yra fiziškai nelengva. Tik žmogus tą pabandęs ir pats patyręs, jisai būtų drąsesnis ir jisai tą darytų. Ir labai norim paskatinti žmonės, ateikite, išmokite, būkite tuo tikra pagalba šalia esančiam žmogui, jeigu atsitiko bėda. Ir kviečiam, ir visokiam reklamom, ir visokiais pakvietimais, ir festivalis, tai yra dar viena forma atkreipti dėmesį į tai, kad mes galim išgelbėti žmogaus gyvybę. Ir kas penktas turbūt turės progą tą padaryti. Iš tiesų, tai tikrai ne pirmas kartas, kai kviečiate žmonės suteikti pagalbą. Ir ar žinote, ar yra jau tiems atėjusiems į jūsų mokymų žmonėms jau tekę praktiškai pritaikyti tuos įgūdžius? Aš statistikos neturiu, bet tikrai nebejoju, kad tekia ir, žinot, net kai šneki su greitosios pagalbos medikais, jie sako, mes labai didelį skirtumą jaučiam, net kai kviečia pagalbą žmogus atsitikus kažkur nelaimiai, sako, mes iškart jaučiam skirtumą, ar tu kalbi su žmogum, kuris yra mokęsis, ar tu kalbi su žmogum, kuris nėra susidūręs, tai yra didžiulis skirtumas. Tai reiškia, aš klausau
aš geriau pats su save sustiguoju ir aš tikrai nepanikoju, lakstau, aš jau drąsiau jaučiuosi, nes aš žinau, ką darysiu. Aš gebu išgirsti, ką man sako medikai, nes vis tikrai tuo metu pirma dalykas, ką darom, tai mes kviečiam medikus. Ir yra didelis skirtumas. Ir aš manau, kad ne ta žmogus, kuriam mes padedam, jis irgi labai jaučia, ar mes savim pasitikime, ar mes žinome, ką darome, ar ne. Tai aš manau, kad labai daugelio aspektų yra svarbu mokėti. Ačiū Jums už pokalbį, na, aš net nebijoju, kad nepamiršti svarbiausių dalykų atrodo yra paprasta. Tačiau, kai yra stresas, Dainiau, tikrai gali nutikti labai daug dalykų ir tiesiog net ir visos praktinės žinios gali išgaruoti va taip va. Vienu rankos mostelėjimu pamačius jau turbūt gyvybės ženklų nerodantį asmenį, ar ne? Tai ką kiekvienas turėtų iš mūsų žinoti, nuo ko reikėtų pradėti gaivinimą? Reikėtų pradėti gaivinimą nuo savo saugumo. Jeigu man nesaugu, aš turiu pašalinti tam tikras priežastis, galbūt tai gaisras, galbūt griuvimo tikimybė, sprogimo tikimybė, tai aš neturėčiau ten pulti stačią galvą arba į vandenį, gelbėti žmogaus, jeigu man yra nesaugu. Įsitikinus, kad man saugu yra prieiti prie to žmogaus, tai kviečiam arba tarnybos, kad pašalintų kliūtis, o jau kol atvyks medikai, mes turim imtis visų priemonių, kadangi turim labai ribotą kiekį laiko, kol mūsų smegenys yra gyvos, kad jos 4-5 minutės, kol atvyks medikai, liktų darbingos, gyvybingos, mums reikėtų palaikyti kraujavimą ir daryti pradinį gaivinimą žmogui, bet visų pirma, mums reikėtų pradėti, kaip jūs minėjot ir kolegė minėjo, nuo tokio dalyko, kaip iniciatyvumo gali sustoti visi krūva žioplių ir žiūrėti ir nieko nedaryti. Reikia kreiptis į konkretų žmogų, kviesti medikus. Jeigu aš esu vienas, dedu savo telefoną šalia ant garsiakalbių ir kalbų ir darau iš karto veiksmus tam tikrus. Jeigu tai yra konkretus žmogus, kreipiuosi tik į jį, nešaukiu visiems, kvieskit gydytojus, kvieskit medikus, nes bus taip, kad visi puls skambint arba niekas neskambins. Po to įsitikint mums reikėtų, ar žmogus yra sąmoningas, tai šūktelt, kas atsitiko, ar viskas gerai. Jeigu žmogus nereaguoja, reiškia jis nesąmoningas, nesąmoningiam žmonėm kviečiame medikus, tai šiuo atveju jau sekantis momentas bus, kad reikia skambinti. Po to reikėtų įvertinti, ar žmogus kvepuoja, tai yra daryti tokį labai irgi paprastą veiksmą, pasilenkus prie žmogaus, uždėjus ranką ant galvos, atveriam kvepavimo takus ir 10-15 cm nuo savo ausies klausom ir žiūrim į krūtinę, galbūt įkilnojasi arba ne. Ir dar daugiau patarimo, aš net nebejoju, kad jūs išgirsite čia šiandieną Europos aikštėje nuo 16 valandos. Nuo jeigu jau taip atsitiks, kad neturite laiko, esate užsiemęs, tai visada galite užsukti į Raudonojo kryžiaus internetinį puslapį ir ten rasite informaciją, kada, kur vyksta pirmosios pagalbos mokymai, kad neduoktų Dieve, atsitikus nelaimiai, nežinotumėte, ką daryti. Grįžtam į studiją. Tai buvo Dovilė Lisauskaitė ir pirmosios pagalbos festivalis. Jeigu esate Vilniuje, užsukite į Europos aikštę, praleiskite turiningai ir naudingai popietę, jeigu tik turite laisvo laiko. O jeigu esate kartu su LRT televizija, neperjunkite kanalo, taip pat grįšime. Tikrai žinau ir tikrai žinau, kad ir jūs žinote ir matėte nemažai grybautojų laimikių nuotraukų, galbūt artimieji dalyjasi, taip pat socialiniai tinklai, bent jau pastaruosius savaitgalius tikrai lūžo nuo gausaus grybų radybų derliaus ir tikrai tik maža Lietuvoje augančių grybų dalis yra itin pavojingi, tačiau apie žalsvosios musmirės pavojus tikrai dera žinoti net tiems, kurie labai retai įsiruošite į mišką, kaip pažinti šią žalsvąją musmirę, kaip ją atskirti, nesumaišyti su valgomaisiais grybais, padės mums Lietuvos neformaliojo švietimo agentūros atstovas Almantas Kulbis. Labadiena. Labadiena. Tad nemažai grybautojų sako, nėra matę žaliosios
pačios musmirės. Kaip dažnai ji aptinkama ir kur dažniausiai auga? Iš tiesų tai nėra labai retas grybas, tačiau žalsvoji musmirė, kodėl sako, kad neaptiko, dėl to, kad grybauti keliaujama į pušynus dažniausiai, ten daugiausiai grybų. O žalsvoji musmirė mikorizė draugystę sudaro su lapuočiais medžiais, pavyzdžiui, ąžuolų. Na ir tokių miškų vienas dalykas nėra labai daug, tačiau ją galima rasti netgi parkuose arba pamiškėse ir ten jinai aptinkama grupėmis pavieniui ir nėra labai reta. Kokius svarbiausius požymius vertėtų žinoti kiekvienam grybautojui? Tiesiog reikėtų galbūt du svarbiausi požymiai, nes skirtingai nuo paprastosios musmirės taškelių šita musmirė neturi, tačiau yra būdingas, labai būdingas požymis, kuris dažniausiai būna tai sijonėlis ant koto. Jis atsiranda grybui lendant į žemės, jisai išlenda iš tokios vadinamosios išnaros, kurią taip pat reikia apžiūrėti ir įsitikinti, pasižiūrėjus į grybo pagrindą. Tai yra toks sustorėjimas grybo apačioje ir šitie du požymiai, sijonėlis ir išnara, parodo, kad tai tikrai yra žalsvoji musmirė. Na ir žinoma, žalsva spalva, o daugiau kaip ir išskirtinių požymių neturi ir grybas tiesiog dailus, gražus ir stambokas. Grybai dažnai turi grybus dvinius. Ką galėtumėm priskirti, kokius valgomosius grybus galėtumėm priskirti prie dvinių, kad žmonės sumaišytų su žalsvaja musmire? Iš tiesų, ganėtinai panašios yra žalsvos spalvos ūmedės, netgi kelios yra ūmedžių rūšys Lietuvoje, kurios labai panašios spalvos būna, bet to ir pati žalsvoji musmirė. Kartais būna, kol jauna, pakankamai žalios spalvos, tačiau vėliau išblunka, todėl kartais žmonės yra sumaišę netgi su pievagrybiais buvę yra tokių atsitikimų. Ir taip pat žaliuokės, kartais yra buvę su žaliuokėmis, tačiau žaliuokės labai vėlai auga, na ir jeigu jau liepos mėnesį atrodo, kad radome žaliuokę, jau tai galėtų sukelti įtarimą. Taigi, reiškia, du požymiai sijonėlis išnara, o šiaip nei ūmedės, nei žaliuokės tokių dalykų neturi. Kodėl ta žalsvoji musmirė tokia pavojinga, lyginant su kitomis musmirėmis, jūsų minėtoji paprastoji musmirė? Pavyzdžiui, visi žino raudona, balti taškeliai, net gyvuliai nevalgo, čia jau vaikams net knygose taip rašo. Iš tiesų, nuo paprastosios musmirės turbūt niekas nemirė, nors taip pat apsinuodėjama, žalsvoji musmirė net nedaug jos pakanka ir kad negrįžtamai procesai vyksta žmogaus organizme ir dauguma, netgi 90% mirčių nuo grybų yra nuo šio vienintelio grybo, nuo žalsvosios musmirės. Jos nuodai, jų yra ne vienas, ten mes nesigilinsime, tačiau jos nuodai sukelia kraujo kūnelių irimą ir kepenų įrimą. Taigi žmogui požymiai, apsinuodėjimo požymiai pajuntami tik po dienos, jau būna vėlu. Tačiau kažkokių ypatingų priešnodžių nėra. Na, kažkas minėjo kepenų persodinimą, bet donorą turbūt surasti beveik neįmanoma yra. Ir todėl tiesa būna dar vadinamasis laikinas pagerėjimas. Po dienos ar dviejų būna laikinas pagerėjimas, žmogus pasijunta geriau, o tada vėl blogai pasijunta. Taigi iš tiesų, na, tai jau yra būdingi požymiai, kad apsinuodyta žalsvaja musmirė. Tai jūsų patarimai, kad neduok Diev, nesumaišytumėm valgomųjų grybų su šią pakankamai mirtį sėjančią žalsvają musmirę, turbūt nevalia vien tik tai parsinešti kepurėles. Taip, nes kartais sako, ypač reikėtų peržiūrėti kitų žmonių surinktus grybus, jeigu grybus rinkote ne pats. Galbūt, jeigu pirkote įtartinus grybus turguje ar kažkas atnešė kaimynas, tarkim, dėl to reikėtų ypač peržiūrėti. Na, geriau jau, jeigu kyla įtarimas ir ar tai žalsvos spalvos ūmėdė, tikrai nevalgyti. Na, o šiaip tai tikrai neeksperimentuoti, nes yra žmonės, netgi Lietuvoje yra tokių dalykų, kur štai suvalgė paprastąją musmirę ir nieko labai blogo nenutiko. Tai nuo žalsvosios musmirės tokios geros baigties tikrai nebus. Tai reikėtų ir akinius stipresnius turbūt užsidėti ir jau patamsi ar anksti ryte nepulti į mišką, jeigu nėra gero apšvietimo. Taip, ir be abejo rinkti, nors visi spėja, kad rinkti tik gerai pažįstamus grybus, tačiau, na, tos drąsos kartais geriau mažiau negu tokie eksperimentai. Iki kokio laiko jie auga kartu su visu grybavimo sezonu, ar yra laikotarpis, kur, na, jų daugiau galima rasti? Augimo laikotarpis yra ruduo, kaip ir kitų daugumos grybų, ir spalį tikrai jau pasibaigė jos augimas.
Tai žodžiu, dabar jeigu pats galima sakyti grybavimo pikas, tai reikia būti itin atidiems, nes jų gali būti lapuočių miškuose, ten kur erkės. Taip, ir saugoti save ir kitus. Taip, ačiū Jums, Almantai, už pokalbį, iki kitų susitikimų. O dabar keliaukime toliau, kelkimės į Strasbūrą, Europos parlamentą, kur šią savaitę vykstančioje sesijoje daug svarbių balsavimų ir įvykių. Vienas svarbiausių jau rytoj Europos komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen skaitys metinį pranešimą, o šiandien europarlamentarai priėmė naujas taisyklės, kurias turėtų apsaugoti europiečius nuo paskolų, kurių negali išsimokėti. Viską apžvelgsime su Strasbūre dirbančiu kolega Mindaugu Laukagaliu. Labas, Mindaugai. Labadiena, Guoda. Eglė. Taip, pokyčiai įvyko nuo rugsėjo, tikiu, dar šiek tiek sunku priprasti. Tai, Mindaugai, parlamentas ką tik pritarė naujoms taisyklėms dėl didesnės vartotojų apsaugos nuo nevaldomos skolos naštos. Apie kokias skolas kalbama ir kokia to reikšmė? Na, Eglė, kalbama yra apie iš esmės visas tokias nedidelės paskolas iki 100 tūkstančių eurų, ar tai būtų būsto remontui, ar tai būtų naujam automobiliui pirkti, ir taip pat apie tas jau labai mažas paskolas, tuos vadinamus greituosius kreditus, kurio žmonės pasiema kelis šimtus ar kelis tūkstančius eurų ir juos gražina per gana trumpą terminą. Kokia yra problema? Problema yra tokia, kad paskutinės taisyklės, kaipgi tos finansų paskolas teikiančios kompanijos turėtų veikti, buvo priimtos 2008 metais. Nuo to laiko įvyko vienas labai labai svarbus pokytis. Visų mūsų kišenėse yra mobilusis telefonas, kur galim išsimti jį ir per kelias minutes pasimti paskolą. Problema su šiomis paskolomis yra tokia, kad žmonės tiesiog dažnai nepagalvoja, ar aš ją galėsiu gražinti. Kai kas pasiema paskolą su labai didelėmis palūkanomis ir na, tas impulsyvumo momentas ir privertė europarlamentarus atnaujinti šias taisykles ir na, išdėti visą aibę naujų taisyklių, kurių turės laikytis paskolas teikiančios įmonės. Tai pavyzdžiui, viena iš tų taisyklių yra tokia, kad įmonės turės tiesiog griežčiau vertinti, kam gali duoti paskolą ir ar ta žmogus turės ir galės išsimokėti tą paskolą, ar tai na, to žmogaus neprives prie naujų paskolų įmimo, kad galėtų išsimokėti tą pasiimtą paskolą. Tai čia yra vienas labai svarbus pokytis. Taip pat Europos parlamentas nusprendė, kad turės būti palūkanų lubos, tai yra nustatyta tam tikra riba, iki kurios galės kilti palūkanos, vėlgi tai turėtų apsaugoti žmonės nuo paskolų labai labai didelėmis palūkanomis. Naujos taisyklės reklamai taip pat yra labai svarbu. Na, įsijungę televizorių, matome, kad labai daug yra greitųjų kreditų įmonių reklamų ir ne ten yra nupasakojama, kaip viskas yra paprasta ir gražu, kaip tu vienu spragtelėjimu gali pasimti paskolą. Tai nuo šiol Europos parlamentas na, nori pasirūpinti, kad tos reklamos būtų mažiau pagaulios, kad na, nustatyti tam tikras taisyklės, kada, kaip ir kur galės būti reklamuojami kreditai. Taigi, na, visi šie pokyčiai dar daug susijusiu su žmonių informavimu. Pavyzdžiui, žmonės turės būti informuoti, imdami kreditą, kokiegi bus galutinė jo kaina, kiekgi galų galiai jisai kainuos. Šios visos taisyklės turėtų įsigalioti Europos Sąjungos šalyse po daugiausiai 3 metų. Ir dar vienas labai svarbus dalykas – teisė būti pamirštiems, naujos taisyklės sudarys galimybę skolintis pinigus vėžių prasirgusiems žmonėms, jeigu po vėžio praėjo 15 ar daugiau metų, taigi vėlgi labai svarbus pokytis, kurį šiandien čia Europos parlamente priėmė europarlamentarai, Eglė. Europarlamentarai šį vakar pateiks ir metinį vertinimą dėl padėties Baltarusijoje. Kas numatyta šioje rezoliucijoje? Na, tai yra, kaip ir sakai, toks metinis vertinimas, kurgi nuėjo Europos Sąjungos santykiai su Baltarusija ir kurgi nuėjo pati Baltarusija. Ir, na, kaip ir tikriausiai nėra sunku nuspėti, kad tie Europos Sąjungos santykiai su Baltarusija yra praktiškai neegzistuojantis, o Baltarusijos kryptis yra tik viena. Apie tai kalba europarlamentarai. Šiandien vakare bus pristatyta ši rezoliucija, šis situacijos vertinimas ir jame iš esmės du poliai, apie du polius kalbama. Tai visų pirma,
Lukašenkos režimą, politiniai kaliniai, tūkstančiai iš Baltarusijos priverstų bėgti žmonių, na, kitos represijos prie žmonės, tai kaip ir išgirsime netrukus europarlamentarą Petrą Auštrevičių, kuris rengė šią rezoliuciją, jisai sakė, kad na, iš esmės Lukašenkos režimas tik labiau brutalėja, žiaurėja, įsitraukia į karą Ukrainoje ir tai tikrai nėra, na, tai tikrai nėra gera kryptis. Kitas polis yra Baltarusijos pilietinė visuomenė ir čia rezoliucijoje yra pabrėžiama, kad ją būtina palaikyti, kad na, ji turi būti skatinama ir kad Lukašenkos režimas neturi būti gretinamas su pilietinė visuomenė. Tad kaip ir sakiau, rezoliucijos rengėjas yra lietuvis europarlamentaras Petras Auštrevičius. Galime išgirsti, ką jis mums prieš kelias valandas sakė. Situacija linkusi tik blogėti. Baltarusijos vadovybė įtraukia valstybę į tolimesnius nusikaltimus ir susijusius su represijom prieš kitaip mąstančius, bet žinoma ir, aš sakyčiau, tolimesnis įsitraukimas į karą prieš Ukrainą. Pavyzdžiui, vaikų deportacija, jų apgyvendinimas, kad ir laikinas Baltarusijos teritorijoje, dalyvavimas dezinformaciniuose ir propagandiniuose bendruose veiksmuose su Rusija prieš vakarus, tame tarpe Lietuva. Na ir vienas dalykas, ką mes iš tikrųjų dar pastebime, tai turime stebėti situaciją Astravo atominėje elektrinėje, kur galimos įvairios situacijos, žinant, su kokia valstybė mes turime reikalą. Pagrindinis įvykis, turbūt sutiksit, laukia rytoj, Ursulos von der Leyen metinė kalba. Mindaugai, ko tikimasi iš komisijos pirmininkės kalbos? Na, Eglė, praeitais metais Ursula von der Leyen labai didelę savo kalbos dalį skyrė karui Ukrainoje. Tais metais jis buvo prasidėjęs prieš, na, maždaug pusmetį. Tačiau, nors karas vyksta jau pusantrų metų, tikėtina, kad ir šiais metais pagrindinė tema ir bus karas Ukrainoje. Visų pirma, na, laukiama pranešimų ir žinių apie tai, kaipgi bus ES plėtra. Žinome, šiais metais Ukraina tikisi pradėti oficialias derybas dėl narystės ES, dėl to gruodis bendrijos šalių lyderiai, taip kad tikimasi, kad Ursula von der Leyen nubrėž tam tikras gairės, tam tikrą kryptį, kogi galima tikėtis iš šių metų ir kadagi Ukraina ir Moldova, nepamirškim Vakarų Balkanų, kadagi visos šios šalis gali tikėtis narystės Europos Sąjungoje. Ir taip pat tikėtina, kad Europos komisijos pirmininkė apskritai įvertins savo kadenciją, nes rinkimai į Europos parlamentą ir pokyčiai visose Europos Sąjungos institucijose jau už metų, taigi labai nedaug laiko liko, taigi Europos komisijos pirmininkiai vertins visą savo kadenciją ir spėliojama, kad bus tai neoficiali pradžia na jos politiniai kampanijai, ji kol kas nėra pasakius, ar norės ir toliau vadovauti Europos komisijai, ar sieks šio posto ir po šios kadencijos pabaigos, tačiau na, spėjama, kad jinai to nėra atmetusi ir gali būti, kad rytoj pamatysime neoficialią jos politinės kampanijos pradžią ir toliau pirmininkauti Europos komisijai. Dėkuoju tau, Mindaugai. Mindaugas Laukagalis, mūsų korespondentas, tiesiogiai iš Strasbūro. Na, o dabar socialinių tinklų apžvalga, kurią mums pristato šiandien kolega Darius Matas. Labas, Laba. Iš tiesų, šiandien berods ir mūsų LRT paskyroje, tiek ir socialiniuose tinkluose, tikiu, yra nagrinėjama ir klausima, ar turėtų privaloma būti karinė tarnyba ir moterims. Lietuvos moterims. Tikrai taip. Ir tai labai daug sulaukęs dėmesio šis klausimas yra. Labai daug žmonių išreiškė savo poziciją. Ir buvo klausime, LRT paskyroje, ar moteris turi atlikti privalomąją karo tarnybą, taip arba ne, atsakymo variantai buvo galimi. Tai matome, kad daugiausiai atsakymus rinkosi vis tik iš jų tai, kad ne, neturėtų. Tokių buvo 2000 ir maždaug 100 ir kiek daugiau nei per pus mažiau rinkosi variantą, kad taip, turėtų atlikti privalomąją karo tarnybą. Kodėl šis klausimas apskritai atsirado, jį pradėjo kelti asociacija lygiai, ją pradėjo kelti asociacija ir lyderės, tai yra tokia ir moterio organizacija, ir
kai kurios iš jų yra tikrai įtakingos Lietuvos verslininkės. O štai, pavyzdžiui, asociacija lygiai paskaičiavo, kad nuo 1991 metų, kai moterims apskritai buvo suteikta galimybė atlikti karinę tarnybą, na, savo norų, pavyzdžiui, Ukrainos ginkluotos pajėgose, šalį paskelbus savo nepriklausomybę nuo Sovietų Sąjungos, jau ją tikrai atlieka nemažai žmonių. Bet štai, pavyzdžiui, sako, jeigu Ukrainos pavyzdį žiūrėtume, Ukrainos karės vis dar turi įveikti vadų ir kolegų karių skepticizmą dėl savo įsipareigojimų ir gebėjimų, kliūčių siekiant paaukštinimo, karjeros, taip pat sunkumų susijusių su praktiniais ir gyvybiškai svarbiais dalykais. Bet beje, taip pat pastebime, kad kuo daugiau moterų kariuomenė atsiranda, tuo greičiau tos bėdos yra ir sprendžiamos. Na, o yra tų, kurie žmonės, aišku, nėra patenkinti tokiais siūlymais ir sako, kad neturėtų būti moteris kviečiamos į karo tarnybą. Štai, pavyzdžiui, vienas jų yra Vilniaus miesto savivaldybės tarybos narys, Vidmantas Martikonis. Na, jis sako, kad iš ties jam tai yra nesuprantama, motivuojama, kad Lietuvos karo prievolės modelis yra pasenęs, kad reikia daryti taip, kaip daro Norvegija arba Švedija, bet nepasakoma, kad taip nedaro, štai, pavyzdžiui, Jungtinėse valstijose ar Vokietijoje. Ar ir sako, gal nustokime manipuliuoti tokiais pavyzdžiais, sako, kad gimstamumas mūsų valstybėje yra taip tragiškas, o dabar dar siūloma, kad moteris vietoje vaiko rankose laikytų ginklą, rašo tarybos narys savo šiame įraše. Kadangi jau pakalbėjome jau apie karo tarnybą, tai pakalbėkime trumpai ir apie karą Ukrainoje. Arvydas Anušauskas rašo apie tai, jog parama Ukrainai jau 1,5 metų nuolat yra apipinta įvairiais mitais, juos platina ir okupantai, atseit parama yra neefektyvi, kad laiku nepasiekė Ukrainos arba pasiekė visiškai ne tai, kas buvo prašoma. Tai tuos mitus mėgina šiame įraše ir paneigti. Taip pat krašto apsaugos ministras, beje, skaičiuoja ir kiek Lietuva tos paramos yra suteikusi, tai jos yra tikrai jau 100 milijonų eurų. Ukrainai būtent ir perduota. Vilma Fioklė kūrė aktyvistė, na, tokį galbūt labiau kritišką požiūrį išreiškia apie vakarų paramą Ukrainai ir sako, kad ukrainiečiai per parą gynybą išleidžia per 100 milijonų eurų. O štai, pavyzdžiui, Europa dėl savo 400 milijonų eurų paketo labai ilgai diskutuoja, niekaip negali sutarti, niekaip negali tikinti vienintelės Vengrijos, kad jis sutiktų su tokia parama. O tai iš esmės, na, pagal šios paskaičiavimus Vilmos vis labo 4 dienų parama Ukrainai. Na, o pats Volodymyras Zelenskis savo įraše sako, kad svarbiausia yra tiesiog neapleisti savo vidinės jėgos, kuri veda, na, visus ukrainiečius šiuo metu mūšio lauke pirmyn. Ir ta vidinė jėga ateina iš vidaus, ne iš vakarų kažkokios na paramos arba kažkur kitur, ir jinai ir yra šiuo metu didžiausia stiprybė. Kai aptarinėjome temą su užsienio naujienų redaktoriumi Augustinu, besirengiant mūsų pokalbį, jisai minėjo, jog naujienų agentūras pasiekė informaciją apie Rusiją nukritusį lėktuvą ir neįtikėtinas aplinkybės, kuriems nusileido jisai. Taip, štai mes matome ir šiame vaizdo įraše, kaip tai atrodo. Tai lėktuvas skrido visiškai neturi bandė leistis prie Novosibirsko, jau prieš tai patyręs tam tikrų gedimų. Originaliai jisai skrido iš Sočio į Omską. Bet ir Novosibirsko, kaip minėjau, jis nepasiekė ir teko jam leisti štai tokiu avariniu būdu vidury laukų. Lėktuvė, teigiame, buvo 170 keleivių, iš kurių 23 yra vaikai. Tiesa, iš pateiktų bent jau kadrų ir nuotraukų atrodytų, kad na, tas nusileidimas buvo pakankamai, gal ir, sakykime, sėkmingas, nes tikrai nemaža dalis žmonių savomis kojomis, su daiktais patys iš to lauko pajudėjo. Aišku, kai kurie jokauja, kad, žinant Rusijos žiniasklaidą, vargu, ar galima viskuo tikėti, kas yra pateikiama, kad viskas buvo taip, kaip buvo pateikta. Bet štai, pavyzdžiui, galima matyti šiame vaizdo įraše, kurio dalyvauja Marija Druska, būtent tuos žmonės, kurie jau, na, iš lėktuvo išlipo ir vyksta tarp jų dialogas, kad sako, galbūt kas nors, žinote, apskritai, kur mes daugmaž esame. Kažkas atsako iš tų keleivių, kad, na, svarbiausia, jog esame vis dar Rusijoje. Tai toks pokalbis įvyko tarp keleivių, tai matyti tikrai gal rimtų sužeidimų nėra. Na, bet ką kiti pastebė ekspertai, nebe pirmas toks atvejis. Prieš keletą metų buvo nukritęs lėktuvas, bet pastaruoju metu tokių gedimų, kai skrenda lėktuvas dėl kažkokios priežasties, taiga ima kur nors avarinį būdų leistis, vis dažnėja. Ir tai sutampa su tuo, ką vakarai jau sakė gerokai anksčiau, kad dėl sankcijų ateis tas metas, kai Rusija nebegalės remontuoti savo orlaivių. O štai kaip pastebė Liudas Dabkus, na ir iš tų privoktų, tai yra anksčiau iš leasingo bendrovių pasiimtų ir joms negražintų lėktuvų, na, ilgai tų dalių išrinkinėti ir kitus lėktuvus dėti nebebus įmanoma. Tad tokia situacija. Politikų kalbos ir pažadai, apie jas kiek kalbėjome ir su politologais studijoje, ką sako socialinių tinklų vartotojai?
Taip, labai daug yra kalbama apie tokį tušę žodžiavimą arba labai atvirą pataikavimą rinkėjams. Tai žmonės tą pastebi ir žmonės apie tai diskutuoja. Štai ekonomistas Raimondas Kuodis aptarė keletą tokių pavyzdžių, kai sako, na, yra tokia taktika, kai na, kažkaip argumentuojama naudojant tokius modelius, frazes, sakinius, kurių neįmanoma nei kažkaip įrodyti, nei kažkaip paneigti. Štai pavyzdžiui, pateikė jis tokius pavyzdžius. Jūs apvogė ir sako, nei kas konkrečiai, nei ką konkrečiai apvogė, tiesiog va taip. Paprogramuojam jūsų pasąmonę, pasakėm, kad apvogė ir tuomet jau tikrai niekas negali nieko paneigti, nes niekas nežino, ką apvogė. Taip pat, štai pavyzdžiui, kitas variantas, kurį siūlo ekonomistas, tas oponentas yra atitrūkęs nuo žmonių. Dirbimas, na, dirbdamas turi privalai būti kuo arčiau tų žmonių. Ir sako, na, tai vėlgi toks kaip ir nelabai paneigiamas teiginys, kaip ir nelabai įrodomas, tai tokių frazių tikrai pasitaiko. Nemažai atkreipto dėmesio yra į Viliją Blinkevičiūtę ir jos na, komunikaciją, tai štai Giedrius Alasevičius ir tokių šmaikščių pavyzdžių pagalvojo, kaip būtų galima pritaikant tokį patį kalbėjimo modelį, anot jo na, kalbėti kitus klausimus atsakymų ieškant. Štai pavyzdžiui, sako, na, kiek jums metų? Na, visų pirma, tai kaimynai kolektyviai turėtų susitarti, kokie metai jiems yra priimtini, tai visų pirma, namo bendrijos reikalas. Tai kaip vienas iš pavyzdžių, kaip reikėtų atsakyti į klausimus pagal Giedrių. Na, o Ainius Lašas taip pat apie Blinkevičiūtę rašo, žinot, sako, kuo man imponuoja Blinkevičiūtė, gebėjimu neatsakyti į klausimus ir realiai nieko konkretesnio nepasiūlyti. Jos paskutinių dienų pareiškimuose apie švietimo apverktiną būklę aptikau du originalius pasiūlymus – peržiūrėti partijos susitarimą dėl švietimo ir nuolatos kalbėtis su profsąjungomis. Dėkoju, Dariau, už įžvalgas apie socialinę mūsų socialinius tinklus šiandien. Labą dieną, Lietuva jau baigė darbus, bet čia pat kviečiu neperjungti kanalo, nes Marius Žiedas pristatys atnaujintus žinių pranešimus, o nuo rytojaus su jumis laboje dienoje sveikinsis kolegė Simona Vasiliauskaitė. Iki.